Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, BCF LKL jūsų ekranuose. Čia tiesioginė transliacija, kurią pristato draudimo bendrovė Kompensa. Jūsų ekranuose Kėdainių arena. Mes iš labai karštų rungtynių Šiauliuose šokam į Kėdainių areną. Čia jau prasidėjo rungtynės ir labas vakaras. Mėly, tokie metimai jokie, nes taigmena visišką laisvę turi Kėdainių komandoje Mitas Ebo, kuris tu pažemaitis priėmė asmeniškai tą trejetas. labai. Leslie DeKerrivonas vėl gerai, parodo, kad neįtin gerai pradėjo rungtynės svečiai. Amitas Ebo. Visgi kamuolį pavyksta, kol kas išsaugoti. Kariniauskas, 3 taškai, antras. Kiek padegina sekundės. Atmestas kamuolys Tarmanui, šis iš 3 taškų zonos meto taikliai. Manau, kad pradžia tikrai stebina, 26 pelnyti taškai Europos taurės komandai, tai labai geras kamulio gynėjas, bet netikslus metimas iš karto išprovokavo ir trenerio pykti. Girardus kitoje aikštelės pusėje, wow, kaip... Jie pataiko. Man dar kartais atrodo, jo, kas man atrodo, gal dabar nelabai... Stebėjimas, kad Ebo dar gali užsiausti ir pats individualiai puolime. Matosiu gėlą iš kampo, kažkiek Ebo... Iš savo padėties taškų nėra. Girardas, dar vienas tritaškis. Ir dabar jau pataiko šios ir pas Girardas, bet jis tiesiog. Bandys patakuoti Bruksą. Ir labai sudėtingas metimas. Kairė ranka pataikė, buvo 11 taškų. Jo sąskaitoje. Jeffrey Tayloras. Gide. Tayloras surastas kampe, iš toli, 3 taškai, mažina iki Vendžedainį, Kovenas prieš Girardą, į kampą Taylorui, šis iš toli, 3 taškai, tęsia savo... Jį, bet vienai sekundai palieka laisvą ir iš karto gauna metimą. Ojojojojo, čia dar kokį perdavimą, įsūdo. Metimai šešis. Ilgai tylėjo šiandien Andrew Andrewsas, dabar iššauna, bet iššauna ir Girardas. Atsimiriu šaltį, bet su dviem... Beveik vidurio puolėjais. Andrewsas kampe turi erdvės ir tą erdvę išnaudoja. Atiderni ir šį kartą bandė taip imituoti užtvarą. Visiškai laisvas. Nu gėlą, palei galinę liniją. Andrewsas Taylorui gražiai vaikšto kamuolys, gražiai jį įskraidina į krepšį. Luftins bet pirmavo tik porą kartų šiose rungtynėse pirmo kėlinio pradžioj. Ir čia po labai ilgos perti, bet šiandien 12 atkovotų kamuolių puolime. Josefas Girardas. Kovenas. Pakabintas kamuolys Garsonui Bruksui. Ir čia tokia zona Lietuvos čempionate. Amitas Ebo, metimas netaikus, bet kuriuo atveju didžiausia pagarba šiandien Nevėžiui stebėtų už tai, kaip jie žaidė su viena karščiausių dabar Europos taurės, netgi komandų.